pradėjo dūmint kažkodėl tai. Neaišku, ar dėl turbako. Įkišau kamerą į cilindrus. Ten yra pabraižimų. Kompresija kaip ir gera, bet žodžiu, biški barška kažkas motorė. Dūmina. Tai reikia viską išsilaupti, pasižiūrėti. Žodžiu, triperis. Pirmas cilindras. Nuo apačios. Čia yra į egzosto pusę, man rodos. Pabraižimų tokių lengvų yra, per patį vidurį va tokie pabraužinimai. Čia pirmas cilindras. Kylam į viršų, čia gražus honas. Dar kylam į viršų. Čia yra prieš pat viršų, čia yra galvos tarpinė matos toks pajudėjimas. Tada yra, va čia pirmas žiedas. Ir nuo pirmo žiedo žemyn labai subraižyta. Tada pagerėja. Nu, taip pusiau. Čia visai normaliai. Čia tokių yra neaiškių dalykų. Ir tada vėl normaliai. Valanda grubiai, arba viską atsijungt. Viskas ten apačioje? Jo, jau reikia leisti žemyn. Neskubant valandą darbo, viskas išimta. Viskas kaba. Variklis ant stendo. Dabar nusardysiu karštą pusę, nuimsiu turbaką. Norėsiu patikrint, ar jis neleidžia tepalo. Ir tada visą kitą reikės išsardyti. Nardžiu visą išmetimo pusę. Ir vienas portas matosi drėgnas vidai. Toks jausmas, kad šitas voštuvas per salininką leidžia. Tas sausas, tas šlapis. Visi kiti kaip ir ok. Čia sausa, čia sausa, čia sausa. Tai arba iš apačios atkeliauja tepalas per voštuvą, arba iš salininko voštuvo keliauja čia. Visą nurengiau, nurdžiau, intake egzostą. Čia, kur rodžiau, ten drėgna. Bet atradau tokį vieną gerą, kabutėse, gerą įdomų dalyką. Kaip dabar čia nufilmuot. Gal šitai kažkaip pavyks. Riebokšlis. Tas va, rūdas daiktas, va ten va. Jis yra pasikėlęs, turėtų būti apačioje ant gaido. Jis yra viršui ant voštuvo pačio. Iš ten ir dūmėje. Nulupau galvą tą motorą. Galva šiaip gerai atrodo, išskyrus šitą riebokšlį. Niekur nenuvažiavus, aišku, tai niekas nespėjo susidėvėti. Čia cilindrai, tai šiaip kai filmavau su zondu, tai daug baisiau atrodė. Šiaip čia nieko tokio nėra, su nagu net nesijaučia. Stumai ledas. Borai ledas. Ar daug kliau. Išradžiau pilnai visą variklį. Pasimatavau borus. Pasižiūrėjau, čia nagas net nekliūna, viskas švaru. Išlaiko visus matmenis, kas ir buvo. Tai realiai kažkokie tai kosmetiniai čia pabraižymai. Realiai honas nėra net nusivalęs tuose vietuose, visuose cilindruose. Pasimatavau su šituo vidmačiu. Tai išlaiko, nu viena šimtoji biškiai pliusą, nu, bet čia nėra esminis dalykas. Ir dabar blokas nėra susuktas, suverštas torkpleitu, tai jis biškiai yra palaidesnis. Tai čia viena šimtoji blokai yra nieko tokio visiškai. Alkūnė ledas. Galva jau nušlifuota. Tepalo pompa ledas. Tepalo pompas dantračiai. Viskas gerai. Kas čia dar? Stumai visiškai švariai atrodo. Reikia nesąmonių. Čia coatingas tas slidimo biškį pasivalęs. Išsimatau visus
pirštų diametrus. Viskas tvarkoja, pirštai visi tvarkoja. Švaistikliai visi tvarkoja. Čia yra 2202. Tai 200-osios į pirštą, tai yra lygiai 22. Ten stumia irgi 2202. O čia aš nupirkau švaistiklius. Švaistikliai, menlai, pamatau už tuos 2203. Tai 300-osios tarpas. Standartinė buvo čia 2202. ARP varžtai. Dar indeklai. Senieji. Visiškai švarus. Viskas gražu. Matosi čia šitos žymės nuo matavimo. Čia nuo matavimo su vidmačiu. Tai žodžiu, pasibraižo biškį matuojant, bet visiškai nieko nereiškia šitas pasibraižimas. Indeklai tikrai švarus, gražus. Galim būtų netgi dėt, bet nėra brangus, tai pakeisiu į naujus. Menly rodai, HB-mai, senais ACL indeklais, STD nuliniai. Seniai atrodo visiškai ledas, bet tiesiog nėra brangus, tai paprastumo dėlį sudėsiu naujus visus. Dar kur čia pasiėmiau. Bolt stretch gauge'as, 3D printintas, namudinis toks. Pagal knygas visas, 14-15 šimtųjų užveržus. Čia 5 FTLBS. Tai pamatuosim ir tuos. Visus sudėsiu, pamatot vidų, susvėriu visus, visi po 5-20 gramų. Užveržiau pagal speksus ARP varžtus šituos. Ir neišsitempia varžtai pagal instrukcijas, kiek parodyta. Turi išsitempti 0,15 mm, išsitempia 0,13. Jau perlipau praktiškai tiem varžto veržimo speksus. Bet net ir matuojam. Idealiai į matmenį pataiko, turi būti kam 8,02. Tiek ir yra. Sumatau visus indekus. Visi up to spec, tarpas geras. Čia šitie visi brėžimai nuo mikrometro jokios įtakos neturi, nes šimtuose indeklose jie tokius pat brėžimus turi, net nenusivalo. Tai dar išėmiau valus kurtirius. Pasižiūrėjau, švarus, gražus, viskas tvarko, neužsikišę, čia labai mažas skylė, tai jeigu menkiausia šiukšlė atkeliauja, jas užkiša. Tai išvaliau, jau varžtai. Tai iš bloko pusės, viskas ten yra surinkta, ta prasme sumatuota. Išilginį kalbėjimą indeklį sudėt, čia šitoje vietoje. Alkūnė pamatuota irgi gera. Tai visą bloką dabar surinkau jau pagrindinius indeklus, viską jau suveržiau. Gražiai sukasi, viskas tvarkoj. Dabar išilginį klibėjimą pamatuot. Čia jau surinkta, viskas gražiai sukasi, užtorkinta. Švaistiklį juda. Labai gerai. Pažiūrėjau tepalo pompą, išsisakau redukcinį. Viskas labai gražu. Čia yra biški pabraižimų, bet jie tokie vos kliūnantis nago. Jokių šiukšlių, viskas gražu. Spiruoklės. Pats redukcinio cilindukas. Pasipoliravęs, bet ledovas gražu. Puh. Pati pompą irgi painspektavau, viskas ledas. Ir taip viskas su assembly lubu. Jokių pabrėžimų nėra, viskas šiaip gražu, švaru. Šitiem varžtam nusipirkau
tokį bituką. Čia yra JIS standartas. Labai gerai fitinasi. Žodžiu, uždėjus varžtą, tai praktiškai laikas nekrenta. Smulkmena, bet malonu. Čia viskas gražiai renkasi. Dabar grandinė silė. Standartinė senoji grandinė. Viskas yra gerai. Bet aš turiu nupirkęs Nagoya Precision. Naprek. Taip pat grandinė kaip šita. Tik tai reitinama didesniam nukonu taip, kad neišsitampytų jinai. Niekad tai nebuvo problema seram. Net ir GTR-as, kuris buvo overengineerintas, neturėjo tos grandinės, bet pamėginsiu, pažiūrėsiu. Įdomumo dėlį paimu svarstyklės. Čia originalės 15 grandinė. 513 gramų. Čia ta apreitinta 512 gramų. Realiai jokio skirtumo nėra. Ta tepaluota senoji, vienintelis skirtumas. Nežinau, čia paprasta standartinė pramoninė grandinė, kur tiesiog standartinis rolikas. Tai praktiškai visur jinai tokia eina. Tai tiesiog vienas kodas ir kitas kodas skirtingi reitingai tempimui. Anyway, nieko čia stebuklingo nėra. Dar vieną dalyką nusprendžiu pamėginti, tai dėti reguliuojamą žvaigždę antiekui. Pakeičia tą standartinę nereguliuojamą. Biškai lengvesnė galbūt. Bet anyway, čia nieko kritiško daug nėra, iki sunėksiu biškai pamėginti pareguliuoti. Dabar galvą surinksiu. Nupirkau Manly spiruoklės. Nauji rebokšliai. Ten visi senas stafas. Galva dvi sotkės nušlifavo. Surinkau galvą su spiruoklėm. Tik tai rebokšliai ir spiruoklės, daugiau nieko nedėjau. Čia tarpinė su purkštavariu. Blokas nuvalytas. Čia biškai reikės užtepti silikono, tarpinę galvą, špilkas ir suveršt. Sudėjau rokerius, aišku, prieš tai sumatavau šimo aukštį. Viskas sukrauta, sutepta. Velenai. Pasiėmiau turbaką iš turbos įstamsų. Patikrino, sakė, viskas ledas. Balansas geras, tepla prisisunkimų nėra. Ačiū jam, dedam ant motro. Surinkau visą įsiurbimo pusę, visą apačią, generą, išmetimo koliką. Dabar oil drainas. Ir visą kitą įdomu, kaip aš ten prieisiu prie visų feedų vandens ir tepalo. Čia oil drainas, tai kaip ir lengva. Visą kitą ten tai biškį trikį.